Taigi sveiki atvykę prie dar vieno virtualios realybės video ir šį kartą žaisim cooking simuliatorių virtualioj realybėj. Sveiki atvykę į mano nuosavą virtuvę. Tai dabar taip, aš klausiau jūsų, ką norit, kad pagaminčiau. Ir vienas bent jau žmogus sakė, kad makaronus. Tai pirmiausia, gaminsim tau komentatoriau makaronus. Atsiprašau, pamiršau, kas parašė komentarą. Gaminsim makaronus. Ne, dabar taip, iš ko daromi makaronai? Iš žuvies, ne? Juokaujugi, žinau, kad ne, va čia yra makaronai. Kokius makaronus imsim? Kas ten? Kartofel! Kartofeliai! Turim kartofelių! Kas yra kartofeliai? Man atrodo, reiškia koldūn. Na, okei, turim makaronų. Ir paimsim šitą. Žinau, ką darysim makaronų su koldūnais. Skamba durnai. Dabar taip, aš žinau nieko apie makaronų gaminimą. Tai dabar taip, man reikia to puodo tikriausiai. Man rodos, kad makaronai yra daromi puode. Reikia vandens, man rodos, ne? Dabar taip, atsuksim vandenį. Kiek čia to vandens reikia, nežinau. Op, biškį išpyliau, užsidaryk. Nemoku užsukti rano. Nagi. O, užsukau, gerai, turim puodą vandens. Op, išpyliau. Realiai, aš nežinau visiškai kaip darytų makaronų, bet turim pasirinkimą, čia didelį, kas čia? Čia yra aliejus, į makaronus dedas aliejus, nežinau. Bet paimsim aliejaus, įpilsim šiek tiek aliejaus. O, gerai, dabar nebereikia jo. Eik vėl neptu. Dabar paimsim makaronų, fusilį. Gausi komentatoriau fusilių, tu gali greičiau bėgti. Po vieną ar kris, ne? Nu gerai, hebra baigėsi fusiliai, nieko tokio, įdėsim kartofelį, o kartofelių vaidė, trys kartofeliai, nu gerai, reikia daugiau kartofelių, paimsim va kelius nuo žemės, vieną vėl pamečiau, o čia įdėsim dar vieną kartofelį, čia jau verda, verda gerai, kas dar eina ten, žinot ką, įdėsim dar tokį makaroną, žmogus norėjo makaronų, aš jam duosiu visus kiek turim, dar šitų vat įdėsim truputį, žiūrėkite jau garuoja, garuoja, gerai, čia jau išvirė, galiu aš tai paragaut. O, pagrinde vandenį pasirodo jaučiu, tie makaronai matyt dar neišvirė. Reik prieskonių, ką mes čia galim įdėti, tikriausiai druskos reikės. Ko dar, kas eina dar prie makaronų, kas dedas į makaronus? Šitas dalykas gal, aš nežinau kas čia yra, bet įdėsim šitą. Dabar taip, įdėsim druskos, va šiek tiek kažkaip spalva dingo truputo, kažkaip tie šefai, kur taip iš viršaus taip. Barsto. Ir šitą. Bet šitą reikia perpjaut. Man reikia peilio. Čia galiu per... Galiu orę perpjaut. Papjausysim šitaip. Opa. Spalva dingo. Aš kažkaip spalvo šiuo man trūksta, žinokit. Aš jei būčiau spalva, norėčiau įdėt šito gal. Turėtų būti raudonas. Aš tik noriu truputuką spalvo. O, kaip gerai. Tu būk čia. Ir ar išvirėjau? O, vėl spalva grįžo. Ne. Būk raudonas, man patinka raudonas. Jau galiu paimt. Man rodos iškepė mūsų makaronai. Ir palaukit, ar aš galiu iš tiesų duot klientui kokio maisto? Man rodos galiu. Dabar taip, aš teisiu čia. Ir kas čia? Makaronai! Gerai, paimsi makaronus, bet nežiūrėsim į receptus. Tikriausiai kokių augalų būtų gerai paimt šituo, pavyzdžiui. Skonio gal pridės. Fusili, kažkas, va, prašau biškio augalų. O dabar mes turim tokį įrankį su skylėm, kur galim nupilt skystį galbūt. Ir jeigu neturim, gal galiu nusipirkt. Čia gal šitas, man rodos, galim bandyt pirkt. Jep, man šito reikia. Dabar paimsim šitą ir reikia nupilt. Galbūt virš kriauklių. Ne! Mano makaronai. Atsiprašau komentatorių, plus jie biškį pajuodavo, bet čia nieko tokio. Dar ten biškį, va ten ujutus, ten giliai kriaukliai. Oho, dabar taip, man reikia lėkštės, kokią čia paimsim, šitokią gal. Ne, per lievą. Paimsim va tavą, opa. Padėsim šitaip, ir dabar gražiai. O, makaronai. Palaukit, aš noriu dar kokio augaliuko, šito ir šito. Su tom žolelėm kažkaip geriau atrodo. Ir va čia va tokį. Sūris, žmonės mėgsta sūrį ant makaronų. Turim geltono sūrį, opa. O mes turim kokią tarką kažką. Bandom šitaip. Nagi. Čia krenta sūris, ne? Nekrenta sūris. A jeigu su peiliu tiesiog gabaliuką sūrio kažkaip, ne? Tai veikia. Čia, šitaip. Opa. Ir prašau. Mano makaronai su sūriu ir augaliukais yra baigta. Pasigrožėkit. Čia tau, komentatoriau, čia tau pagaminau šitus makaronus. Prašau. Pažiūrėsim, ką galvoja bent jau klientas. Ate makaronai. Ir gavom nulį.
aš geras šefas. Sekantis mūsų patiekalas bus burgeris su žuvim ir citrina. Gerai, mes turim daryt burgerį. Dabar taip man reikia pirmiausia tikriausiai... Bandelių burgerių, žiūrėkit, yra gerai. Pirmas etapas jis yra iškept, ne? Aš šito nenoriu, šito bijau, įdėsim čia. Ko mikrobangė negali iškept? Mikrobangė gali iškept absoliučiai viską. Padarysim šitaip, užsidaryk ir dabar taip tave čia įjungt, va taip, gal 15, tegul ten kepa. Dabar taip, mum reikia žuvį paruošti, ne? Sakė, su žuvim ir citrina, aš nežinau, kas čia per burgeris, gal kažkoks vegetariškas, bet prašau, turim žuvį. Kokia tu graži. Labas, gražuolė. O, mūsų bandelės iškepė. Gerai. Dabar reikia paimt peilį ir... Oho, tobula. Žinai ką, aš tave pagrilinsiu čia. Tu čia kepk. Mano bandelės iškepė. Iškepė bandelės. O, kaip gražiai apskrudo, jūs matot? Dabar taip, čia mano bandelės bus. Citrinos reikės, citrinos reikės. Čia yra citrina. Opa, ir mano pjaustimo lentelė. Dabar taip. Padėsim šitą čia ir hupa, hupa, gražiai kaip. Man reikia citrinos galbūt ne gabalais, man reikia tokia riekutė tokia. Atpjau tiesiog. Šefas Edvis jum padarys idealiai. Atsipjau gerai vienas. Tobulai, beveik tobulai. Aš palaikysiu. O, kaip gražiai. Tu jau iškepėjai. Iškepiai gera žuvytė, žiūrėkit kaip pageltonavo, gerai. Tai dabar taip mums reikia lėkštės. Tikriausiai burgeriui tokią lėkštę paimsim. Ne, palaukit. Būna bulvyčių prie burgerio, būna bulvyčių. Mes bulvyčių įdėsim bulvyčių. Turim bandelės. Dabar taip, vieną iš jų reikia padėti šitaip. Prašau. Toliau tikriausiai eis citrina. Prašau. Nu, gal dvi citrinos. Mes turim kečupo. Turim ir kečupo, ir garstyčių, gerai. Čia padėsim šitą, dabar paimsim žuvies galvą. Ją padėsim. O, kaip gražiai dabar šlakė. Ups, tu labai vandeningas kečupas. Aš tik norėjau šlakelio. Aš ją padariau sriubą. Ar galim mes perkelt į naują lėkštę, galbūt gražesnę? Gražiai, Edvi. O, bulvės, tiksliai, reikia dar bulvių. Kur yra? Čia yra bulvė, ne? Jo. Tai dabar tai bulvę mes tikriausiai įdėsim, nu gal čia. Gal nieko labai neatsitiks, įjungsim šitą, įdėsim aliejaus. Įdėsim dabar šitaip ir šitaip. Ir uždėsim bandelę. Uždėsim bandelę. Ne. Ta bandelė gali laikytis. O, burgeris! Jūs pasigrožėkit, čia yra burgeris su žuvim ir citrina, taip kaip prašė. Gerai, tai jau turėjai būt baigęs, ne? Išleisim tepalą šitą, paimsim šitą ir padėsim va štai čia va. Opa, gerai, to nebereikia. Dabar turim šiek tiek bulvių. Nu, žinai ką, aš esu tiesiog tiesiai į lėkštę supjaustysiu, bus patogiau. Čia kažkur šalia va. O, kaip gražiai. Nu ir prašau, burgeris... Su žuvim ir citrina. Tikiuosi, kad laiką dėl tokio burgerio, tai bent jau paspausi, čia tai burgeris. Tai vėlgi pamiršau padimt užsakymą. Paimsim dabar šitai, prašau. Burgeris su žuvim citrina. Nulis val. Gerai, kitas receptas yra cepelinai, be abejo, darysim cepelinos. Aš nežinau, kaip daras cepelinai. Tai kas yra, tiesiog bulvės ir mėsa, ne? Tas yra cepelinai. Bulvės ir mėsa. Čia mėsa? Mėsa. Turim bulvę, turim mėsą. Tai pilsim truputuką vandens. Gerai bus. Padėsim vandenuką va čia va. Gal paimsim už tavo bliuduką vieną ir į bliuduką sutrinsim ir po to kažkaip sumalysim galbūt. Gerai, paimsim šitą ir susimalysi tu. Nu, padariau sriubą bulvės. Maltos bulvės. Gal kažką čia turim, ne? Čia yra kažkai, čia kiaušinis? Šitai vietoj? Jo. Jep, čia kiaušinis. Bet kiaušiniai, man ruos, dedasi. Man ruos, reikia kiaušinio. Tai gerai, mums reikia kiaušinį, man ruos, perskelt ant mėsos. Va, gerai, turim kiaušinį. Dabar turim paimti visą šitą... Pamečiu kiaušinį. Turim iškept. Tu kepk ten. Nežinau, išvirsim kiaušinį irgi. Ir taipogi mėsą. Kas čia man trenki? Aš iš pultelio savo trenkiau. Gerai, tegul verda mėsą. Taipogi reikia bulvių, kiek tu bulvių? Aš nežinau, kiek bulvių reikia. Dėsim dar čia bulvę. Kas dar dedasi? Man rodos dedasi kokie prieskoniai galbūt. Kokia druska dedasi greičiausiai. Ir kažkas dar. Nežinau, kas dar. Gal kažkas tokio va. Edvis gamina cepelinus. Hup.
Labai neblogai, gerai. Mačiau kartais spirgų, kad yra kas deda su cepelinais. Mes turim tokį čia dalyką. Gal ne, bet galim šito paversti spirgus. Man reikia peilio. Peili. Magiškai neteina, reikia. Opa. Tai šitą sudėsim čia va taip. Atpjausim gabaliuką. O, ne. Nu, kodėl tas krenta? Nu, gerai. Padarysim šitą. Čia bus spirgai. Nagi, persipjauk. Opa. Gerai. Kaip jums ten sekasi? Tai jau iškepiai? Mėsą. Išsimt mėsą. O. Tokia nelabai. Tai gal čia geriau pakepsim. Jis čia pažaliavo? Ta mėsa pažaliavo. Tu čia rimtai. Paimsim dabar lėkštę. Padėsim čia. Ir jau jūs, man rodos, išvirėt visi, ne? Man reikia dabar išpilt skystimą, bet palikt tai, kas yra viduj. Va, va, va. Gerai. Dabar taip jūsų kriski čia. Kiaušinį krisk. Kiaušinis prilipo. O, aš šiaip nežinau, ar tikrai eina ten kiaušinis, aš spėju. Turim spirgų, mano mėsai viškėpė. Na, viškė pažaliavus tokia, bet nieko. Ir mums reikia mažesnių gabaliukų jos. Čia bus keli cepelinai. Ir perpjausim bulvę, vos nenukritau, per pusę. Tai dabar taip, čia yra bulvė, čia yra mėsa ir čia yra dar viena bulvė. Spirgai. Jėsim va spirguti čia. Ir prašau. Kaip šefas tikras. Cepelinai yra baigti. Va čia tau komentatoriaus skanaus. Čia tau cepelina su šiek tiek pažaliavusia mėsa. Bet bent jau čia karštas maistas. Bent jau karštas. Ar mes kompe turėjom užsakymą cepelinam? Nu, yra mėsa su bulvėm, žinau tiek. Tai galim bandyti šitą. To neužbaigiau, bet šitą galim padaryti. Ir netyčia juos du padariau. Prašau. Cepelinai. 5 žvaigždutės už pagaminimo laiką, pagaminu labai greit. Gerai, sekantis receptas yra šaltibarščiai. Darysim šaltibarščius. Jiem reikės, man rodos, druskos ir dar reikės vandens. Nagi. Opa. Žinau tiek, kad mum reikia gauti tokią rožinę spalvą. Gerai, šitą turim ten dabar taip. Į šaltibarščius eina... Čia burokas? Kas čia yra? Aš tikiuosi, kad čia burokas, bet įdėsim tave ir tave. Daliau taip, kiek žinau, eina dar grietinėlės. Mes šitokio turim dalyko? Man atrodo, būtų šaldytuvė. Grietinėlė, man atrodo, ar daug grietinėlė. Dabar taip, įdėsim, bet reikia atsukti tave. Reikia grietinėlės šiek tiek. Opa, bus gerai. Opa. Čia bent jau burokas? Kas čia yra? Jie turi būti geltoni iš vidaus. Žinau tiek, kad spalva hebratai nepasitaikė kažkokia tai, bet biškį sutarkavau. Nusupjausčiu. Čia bent jau burokas, kas čia yra? Raudona bulvė. Čia buvo raudona bulvė. Čia gal burokas. Jep, čia burokas. Tai dėsim raudonų bulvį ir dar burokų. Nes kamgi dabar man švaistyt geras raudonas bulvės, va. Teik, pamalsim tave. Opa, labai gerai. Burokas. Biškį mažiau skysčio čia reikia. Man rodos daug brokų eina iš šaltibarščius. Toliau visokiausių žalelės dar nekodėl jūs čia skraidžiojat. Gerai. Čia kažkas vakam štukas vyla. Opa. Dabar biškį pamalsim. O, raudonesnė kokia. Dar agurkas eina, man rodos, ten. Ir šiek tiek va agurko įpė. Nu, taip irgi gerai. Kelių agurkų reikia. O šiaip eina agurkai tikrai į šaltibarščius, nes realiai nebeatsimenu. Tik truputuką noriu mažesnių gabaliukų, va. Ne, man atrodo, barščiai yra verdami šaltibarščiai, ne. Tai vilsim kokio pieno, kad biškį atšaldyt. Biškį atšalk su pienuku. Opa. Gal bulvės dar eina. Šiaip nežinau, ar eina bulvės. Palaukit, aš jau turiu jos patarkuotos, jau turim va šitokią bulvę. Nagi, va. Čia šaltibarščiai jau beveik baigti. Atsipjausiu tų bulvę, ne? Eina bulvė iš tiesų šaltibarščius. Aš nebeatsimenu, kas ne šaltibarščius ir gal biškį mėsos dar įmėsim kitokios, nežinau. Eina mėsa iš šaltibarščius. Nu, bet kuriuo atveju pasimsim bliuduką ir įpilsim tau karštų šaltibarščių. Biškį su tais, va. Va. O, pasigrožėkit mano šaltibarščiais. Jūs tik pasigrožėkit, va čia tai šaltibarštis. Tai padarysim, kad čia buvo barščiai. Ir žiūrim, ar skanu. Pamiršot lapą. Lapo nepaip. Viena žvaigždutė, hebra, viena žvaigždutė. Patiko mano barščiai. Gerai, ir paskutinis šiandienos receptas yra grybų sriuba. Darysim grybų sriubą. Galbūt mažesniam va indė, tik kad šį kartą mažiau vandens. Va tik tiek, užteks tiek vandens. Mano ranka ten biškį buvo likus, bet nieko. Kraunam grybus į sriubą, čia bus grybų sriuba. Nu, gal tau užtektų grybų, ne? Tai dabar taip, mes čia dabar norėsim padėti. Šitoj vietoj ir tikriausiai biškį sumalt. Truputuką tik tai. Tik truputuką, va ten apačioj grybų bus. Dar dėl spalvos biškį šitoj pilsim. Tik dėl spalvos. Opa, nebereikės tavęs. Į grybų sriubą tiksliai eitų dar tokie va dalykai, žolės visokios. Va šitepa. O, kaip garuoja. Kaip skaniai kvepia. Už
karto paimsim lėkštę, šį kartą kvadratinę. Nega, aš nežinau, kas čia yra, bet atrodo kaip smegenys. Tu gausi iš tų smegenų. Čia kokį gabaliuką atpjaut, tik gabaliuką atpjaut. Op, op, va. Va. Ih, kaip įdomiai atrodo. Nu, va, biškį papjaučiau tavo prie sriubytės. Va, labai gerai, jau išvėrė mano sriubytė. Realiai neskiriu, bet atrodo kaip geltonesni. Prašau, grybų sriubytė su grybais. Pasigrožėkit, kaip gražiai. Biškį išpyliau, bet nieko. Čia tik truputuką išpyliau. Opa, tau dar tą lapuką čia padėsim. Nu, pasigrožėk. Čia tau, komentatoriau, grybų sriuba, prašau. O mes čia tokią dalyką turim bent jau. Nu tai paimsim tokią sriubą, bus gerai. Turėtų būt gerai. Nu, jie vis tiek norėjo sriubos, tai va čia sriuba. Vis tiek sriubytė, skani sriubytė. Nepatiko sriubytė. Ir va, hebro, aš padariau jūsų receptus, tikiuosi jums patiko, mano virtuvė yra beveik švari. Na ir jeigu jums patiko šis video, tai būtinai nuspauskite tą mygtuką, like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebro, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir... Viso gero.